Bet tikriausiai taip čia atkeliavome. Garsas ir toksai triukšmas tikrai buvo iš čia lapė. Nesąmonė. Sąmonė, sąmonė. Aš labai gerai girdėjau. Aš gulėjau prie pečius ir išgirdau. Aš kiek pamačiau daug visko. Žinok, aš girdėjau katinės, kad taip. Kažkur priekulį kažkas vyksta. O čia priekulė? O tai kas čia yra, kas jūs tokie esate visi? Vaikai. Vaikai. Mes pakliuvom į vaikų darželį tikriausiai, taip? Šaunu, kaip šaunu. Žinokit, mes keliavom ir radome ant ratukų tokio... Nežinau, kas čia yra. Karutį radome ir nežinome, kas vidu yra. Gal pažiūrėsim? Jūs suskaičiuokit iki trijų. Kokia nusipenėjus. Jėzus Marija, aš po šiomos, tai man žiauriai kažko apartamentai padidėjo. Nu taip, daug riebė. Oi, kokie čia gražus vaikučiai. Kaip čia sportiškai nusiteikia. Vaikai, padėsit man pasimankštinti. Užsimanė. Užsimanė, užsimaniau. Kad figūrai nepakankdo, padarysim šiandien mankstą. Rašytumėm muzikos. Mes galim. Pasiruošim. Gratį. Duosim daro. Bet žinokit, mes turime tokį draugą. Jis visą laiką turi lapę pinigėlių. Visą laiką vienoj kišenį pinigėlį, kitoj kišenį. Tai mūsų ilganosis Pinokis. O kur jis yra? Palauk. Aš visą naktį nemeguojau. Sapnavau pinigėlius. Juk Pinokis turi tiek daug pinigėlių, žinok. O juk aš lapė tai gudri. Nepiešiu. Palauk. Žinot ką, jisai mūsų kaip visą laiką serga, gūlį. Nesiklausyt. Tik iš čia. Aš irgi noriu pinigų. Aš jam paskambinsiu. Ai. Turi telefoną? Turiu. Numerį žinai? Neturiu. O, įsulūžo. Bet toj sutaisysiu. Nu, pabandykim. Taip. Skambinu. Viens, du, taip. O, signalas geras. Ai, signalas, vaikai. O.
Той покел с рогали, той. Пинегели, пинегай. Пинокки, кел, рогали. Пинокки. Негеля. Выкай, попросите, как покел ту рогали, попросите. Кел. Ну, ой, нера, не матите. Палак, чурек, как это мишленда. Sportuoti, eikit, kokios nesąmonės tas sportas, ar nu va, jisai reikalingas? Vaikai, neklausykit, reikalingas teisingai. O kodėl jis reikalingas? Kodėl vaikai, kodėl reikalingas? Pažiūrėkit, varlytė, kokia linksma pamankštos. Sveikata bus puikia. Jūsų draugė, tai šaunuolė. Pažiūrėkit, pilna terbelė turiu auksinių pinigų. Aš gi viską galiu. Tu palaikyk. Parodyk. Šiais laikais pinigėlis yra visa galis. Aš viską galiu nusipirkti. Meluoja Pinokis. Meluoja, kai ir nosis ilgėja. Pažiūrėkit, tysta. O tai ką aš dabar turiu daryti? Dabar tu turėtum su mumis kartu pasportuoti. Taip, lapė. Daug, aš pasaugosiu pinigėlius. Ne. Tai kaip tu sportuosi su pinigėliu? O žinot, ką aš dabar padarysiu? Palaukit. Tok. Lapė, tyliau. Tiek to. Kad aš prie jūsų prisijungsiu, pasportuosiu, bet žinokit, kad aš tų pinigėlių nepamešiau ir kad tą lapę nepavoktų. Aš palaikysiu. Gal aš užkasiu žemę? Gerai? O mes palaikysim? Mes su koja prispalaikysim, gerai? Aš pakasiu žemę auksinis. Pabandysiu, gal patiks, nežinau. Mano naujas Ferraris. Kas nori pasivažinėti? Gerai. Katinėlį? Dabar taip. Mes. Gerai. Pinokį iš paskos. Ir toliau prisijungs visi vaikučiai. Važiuosim į pasakus šalį. Iš pradžių paleisim vienu takeliu sveikatingumą, paskui papulsim į pasakus šalį. O paskui pamatysim, kur dar būti. Keliaujam? Taip. Palaukit savo eilės, visi iš eilės. Bet kai pažinsim iki takelio, vaikučiai visi mokat vaikščius pingvynai. Linksmi pingvynai, keliaus, gerai? Sutikom? Nu, važiuojam. Pip.
O jūs turite savo kokią skanduotę? Kokią? Pasakykite man. Parašyta. Jei laimingas esi, taip daryk. Tai jeigu auksinių pinigų turi, tai tikrai laimingas esi. Ne, ne. Pinokiai, tavo pinigėlį jau nebėra. Sportuoja. Sportuoja, tikrai. Kaip? Ne, aš jau į palyčių ir vėlį, tai tikrai nelysiu. Tikrai nelysiu. Ar tau dar vabaliukų mažai? Mažai? Oi, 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 bet tuokia tu varlė. O tu bėda, einam kitur. Labas, vaikų, labas, bet penkis. Ah, skaunolis. Ką čia daro vaikus? O kas čia jau parašyta? Pažiūrėk. Tai čia mano jau aikštelė. Yeah.
Ворожюкай. Ворожюкай мока скрести. Мока вайкати. Jeigu jūs padėsit prižiūrėti ten, kur pasodinau pinigėlius, užaugs didelis pinigų medis. O tada aš jums nupirksiu kamolių, lankų ir visokių sporto inventoriaus, kad tikrai būtumėt sveiki, sveiki, sveiki. O šiandien aš jūsų labai atsiprašau ir aš jums noriu ištaisyti klaidą. Tokį vieną surprizą pažadu. Tai dabar visi užsimerkit. Žinokit dabar. Na, dabar galit atsimerkti. Žiūrėkit, vaikai. Kas čia? Kas čia? Čia mano draugas. It goes electric, baby, when I'm on it. It's magical. It's in the air, it's in my blood, it's rushing on. I don't need no reason, don't be controlled. Keliamte tukas. I fly so high, no ceiling. Myself. Keliaukite savo aikštelės toliau. Aha. Gerai? Ačiū. Ačiū. Ačiū.